Kas yra tas King of the Ring? King of the Ring tai mano naujas projektas. Aš 6 metus organizuodavau renginius Marijampolėje. Ir dabar persigėliau į Vilnių ir šovė į galvą tokia mintis, kad reikia renginį perkelti į kitą lygį. Bet šiaip pats su boksu esi labai, labai glaudžiai susijęs, ar ne? Kiek žinau, pats labai intensyviai sportuoji tą sportą. Na, dabar tik dėl savęs praktiškai sportuoju. Marijampolėje turėjau klubą savo. Sportavau, mokinausi čia Vilniuje pas jūs Ozovo gimnazijoje. Berods 4 ar 5 metus. Čia augau čia. O į boksą atvedė tėtis mano. Jisai 20 gal metų daugiau boksavusi. Taip ir atsiradau boksą. Kol aš boksavusi, jisai organizuodavo Marijampolėje renginius. Baigiau aš boksuotis, jis nustojo daryti renginius. Aš pradėjau organizuoti, aišku, jisai nemažai man ir padeda. Gal turi, tarkim kažkokių tai, nežinau, siekiamybių ar kažkokių tai pavyzdžių iš kitų, sakykim, valstybių renginių? Ai, kažkaip nelabai, kaip sakau, domiuosi kitų valstybių tais renginiais. Aišku, svajonė būtų pakelti iki tokio lygio, kaip Amerikoje profesionalai boksuojasi. Svajonė tokia, kad, kaip sakau, boksininkai pas mus boksuojasi visi už diplomus ir medalius. Reikia, kad vyrai uždirbtų pinigus iš to. Ir kad jie norėtų boksuotis tokiuose renginiuose, dėl to ir stengiuosi padaryti kuo didesnį, kaip sakau, didesnį šou, geresnės kovas, pritraukti kuo daugiau žiūrovų, kuo daugiau susidomėjimo ir išviešinti mūsų kovotojus, kad juos eitų gatvė, visi žinotų, visi pažinotų ir taip toliau. Mhm. A pasijauti, pavyzdžiui, kad Lietuvoje auga būtent tas susidomėjimas būtent boksu? Na, jeigu pavyks mano planas tokius va, didelio masto renginius padaryti per metus 3-4, manau, kad galimybės yra užauginti iki, kaip sakau, kuo aukščiau reikia. Ir kiekvieną renginį aš vis stengiuosi kažką naujo visi įdėti pakeisti. Šiaip, ta prasme, aš kaip pamačiau viename iš sos tinklų šitą, kad aplamai Vilniuje yra organizuojamas va toksai va renginys, aš tai iš tikrųjų labai nustebau. Kažkaip tai su boksu, žinau, su K1, su Bushido, MMA, tai tikrai tiek Vilniuje, tiek kituose miestuose tikrai vyksta tokie didesni renginiai, bet su boksu aš asmeniškai kažko tokio kaip ir nepamenu. Ar tai yra kažkas tai tik naujo, ar kažkada jau buvo su boksu vat, kažkokie tai tokie dideli renginiai? Na, Kaune, kauniečiai rengia kasmet Šociko turnyrą. Vilniuje rengiamas Dano Pozniako vardo bokso turnyras. O Panevėžyje vyksta Vitalijos Karpačiausko turnyras ir vat, tarp valstybinius mačius, va tokius didelius renginius su šau. Tai va aš 6 metų organizuoju. Na, ir dabar sakau, reikia persikelti į kitą lygį. Turbūt reikia Bushidis tam šitiem konkurencijos. Sveikos konkurencijos. Tai aišku, sveika konkurencija. Reikia kelt lygį. Ir dirbant dėl bendro intereso, kad populiarinti šitus visus kovos menus. Čia nėra dėl ko konkuruoti. Vieniem tarp kitų. Prieš tai, minėjai, buvo vienas renginys, tai dabar Vilniuje gaunasi jau antras, kovo 5. Taip, gruodžio mėnesį prieš šventės tokį šventinį boksininkam surengiau, kaip sakau, užkūrimui va, šito viso naujo projekto. Ir dabar va, taip, kovo 5 Jeep Arenoje. Didelis renginys tarp Lietuvos ir Čekijos rinktinių. Stipri Čekijos rinktinė? Labai stipri Čekijos rinktinė. Aišku, Lietuvos rinktinė. Tikrai turim gerą rinktinę ir gerus kovotojus. Na, bus geros įdomios kovos.
žiūrėjau tas naujienas ir ar man pasirodė, ar ten Omerta, reperis Omerta į ringą eis? Į ringą ne, jie koncertuos tik tai. Okay. Kaip šau elementas. Tai bus ir reperių pasirodymas? Bus, taip, reperių pasirodymas. Laukia didelį šau, kvapą gniaužiančios kovos, žiūrovų grauja kaitins, kai visada mūsų ringo merginos. Ir laukiam, kad susirinktų pilną areną žiūrovų, palaikyti Lietuvos rinktinį. Super, pasimatom kovo penktą. Pasimatom kovo penktą.